Labai diena. Su jumis naujienų portalo Rinkos aikštė aktualių laida ant bangos, kurioje šį kartą kalbėsime apie mokytojų streiką. Lietuvos švietimo sistemoje suirutė. Dalis mokyklų nedirba, yra uždarytos neterminuotam streikui, o štai šią savaitę streikas atvilnėja į Kėdainius. Nuo pirmadienio nedirba dalis Šviesiosios gimnazijos pedagogų. Trečiadienį prie streiko jungiasi Kėdainių Juozo Paukštelio progimnazija. Streiko organizatoriai tikina, kad uždarys tiek mokyklų Lietuvoje, kiek reikės, kol pagaliau švietimo ir mokslo ministerija mokytojų problemas pradės spręsti iš esmės. Streikuojantys mokytojai neprašo didinti atlyginimų. Jie reikalauja nedelsiant atsisakyti absurdiškos darbo užmokesčio skaičiavimo tvarkos ir įdiegti etatinį modelį, kuriame vienam etatui sudaryti būtų nedaugiau kaip 18 kontaktinių valandų ir 18 valandų būtų skirta kitiems darbams. Taip pat mokytojai reikalauja pareiginės algos pastoviosios dalies koeficientą didinti 20% bei sumažinti vaikų skaičių klasėse. Švietimo ir mokslo ministerijos atstovai važinėja po mokyklas bandydami tartis su mokytojais, tačiau jiems situacijos suvaldyti nepavyksta. Tuo tarpu premjeras Saulius Skvernelis sako, nematantis priežasčių mokytojų streikui. Kas iš tiesų perpildė mokytojų kantrybės taurę, šiandien aiškinsimės su Kėdainių Šviesiosios gimnazijos direktore Violeta Liutkienė ir Ryto progimnazijos pradinių klasių mokytojo eksperte, vadovėlių komplekto bendraautorė, skaitmeninių priemonių pradinukams autorė prieš kelerius metus pelnė ne tik Kėdainių, bet ir Lietuvos metų mokytojos titulą, mokytojo eksperte Rasa Rugelienė. Labą dieną, ponė Violeta. Labą dieną. Labą dieną, ponė Rasa. Labą dieną. Ponė Violeta, pirmąjį jūsų vadovaujama gimnazija jungiasi prie neterminuoto mokytojų streiko, kurį, kaip sako profsąjungos atstovai, privertė rengti valdžios nenoras, derybų kelius spręsti problemas dėl mokytojų žeminančios darbo apmokėjimo tvarkos. Teigiama, kad įgyvendinus šitą tvarką mokyklose įsivyravo chaosas, nežinomybė, bendruomenės yra supriešintos, o visa tai žlugdo ugdymo procesą. Kokia situacija yra jūsų vadovaujamoje gimnazijoje? Ar mokytojai taip pat jaučiasi išgąsdinti, neramus, nukentėję nuo naujos apmokėjimo sistemos? Taip, iš tikrųjų, 20, berods dabar šiandien dienai 6 mūsų gimnazijos pedagogai palaiko šito streiko idėją ir jo reikalavimus ir jungėsi prie jo. Tikriausiai skausmingiausia buvo tai, kad šita reforma buvo labai greita. Visi sutinka, kad ji yra reikalinga. Kitas dalykas, visi suprantam, kad tokios didelios reformos be kabliukų, taip sakant, nepraeina. Bet manytumėm, kad reikėjo išbandyti. Ir išbandžiusi ar su vienoje savivaldybė, ar keliose mokyklose visi šitie niuansai išlystų. Nes vienas dalykas yra teorija, kitas dalykas, kai tą teoriją pritaikai praktiškai. Teoriškai atrodo vienai, praktiškai pradėjus taikyti atrodo kitaip. Mūsų mokykla taip palietė, nes 40, beveik 4% mokytojų sumažėjo atlyginimai. Ir sumažėjo nuo 2 eurų iki 127. Ir sako, ir mūsų mokytojai sako, kad ne piniguose esmė, nors ir juose, bet kai sako, kad visiems mokytojams atlyginimai padidėjo garsiai, viešai, o taip nėra, tik vat visai nesenai premjeras drįso pasakyti, kad 20% Lietuvos mokytojų atlyginimas sumažėjo, tai čia dienų klausimas, o juk 2 mėnesius kalbama, kad visiems padidėjo. Na vat toks dalykas išbalansuoja ir vat tokie dalykai, kurie tikriausiai ir verčia imtis kraštutinių priemonių. O tai, kiek atlyginimai padidėjo Kėdainių rajone, skaičiavo Kėdainių rajono švietimo ir kultūros skyrius, kuris mums pateikė štai tokius duomenis. Šios skyriaus vedėjas Julius Lukoševičius tikina, kad po įvesto etatinio mokytojų darbo apmokėjimo Kėdainių rajono bendrojo ugdymo mokyklose dirbančių mokytojų atlyginimai padidėjo 7%. Štai sausio 1 dieną vidutinė savivaldybės mokytojų darbo užmokestis siekė 681 eurą ir 14 centų. O rugsėjo 1 dieną 730 eurų ir 73 centus. Taigi dabar vidutinis priskaičiuotas mokytojų atlyginimas apie 730 eurų. Tačiau dalis mokytojų skundžiasi, kad dabar gauna mažesnį atlyginimą nei iki šiol, ką mums sako ir ponė Violeta Liutkienė. O mažesnį atlyginimą Kėdainių rajone gauna net 100 mokytojų iš 455 dirbančių bendrojo ugdymo mokyklose.
Ponas Lukoševičius tikina, kad jų atlyginimai sumažėjo dėl to, kad jiems sumažėjo darbo krūvis. Nepilnu etatu dirba net 50% Kėdainių rajono mokytojų ir daugiau nepilnu etatu dirbančių beje miesto mokyklose, o ne kaimo. Kaip įvedus etatinį apmokėjimą, ponė Rasa, pasikeitė jūsų pačios kasdienybė? Ar jūs palietė šitą problemą? Kadangi esu mokytojų ekspertė, tai iš tiesų mano krūvis susidarė, jau kaip visi kalba, ar etatas susidaro ar ne, tai iš tiesų krūvis didelis ir etatą turiu ir atlyginimas mano pakilo. Tačiau jeigu pažiūrėti, kodėl jisai pakilo, tai pakilo ir valandų skaičius. Nes teko padidinti tą trečią vadinamą kišenę, kai pradėjo skaičiuoti darbui su bendruomenė, metodinės grupės veikla, klasės vadovo veikla. Ir netgi įdėjusi tą vadinamą trečią kišenę, iš tiesų prireikė sumažinti valandų skaičių su klase, kadangi jau neišsitekau, turėjo būti 40 tų valandų, kad susidarytų pilnas darbo krūvis. Tačiau, matant savo kolegas aplinkui, tai tikrai rugsėjis prasidėjo pirmiausiai klausimų, ar tau susidarė pilnas etatas. Ar jūs turit pilną etatą, ar tavo atlyginimas toks pats, ar sumažėjo. Iš tikrųjų, mokytojai klausimus uždavinėjo vieni kitiems. Ir natūralu, kad bendruomenėje vyko tam tikras susipriešinimas, kodėl jam ten skyrė darbui, ten su kažkuo, tai kodėl man ten to procento nepridėjo. Tai man gal nereikia iš viso dirbti, jeigu to etato neturiu kažko daryti. Tai jeigu mokytojai iš idėjos dirbdami iš tiesų neskaičiuodavo tų savo smulkmeniškai minučių valandų, tai po etatinio darbo apmokėjimo jiem patiem pasidarė keista, kad kaip nei vienoje profesijoje mes dirbam ten 0,78 etato ar ten su kableliais, nes įprasta, kad arba etatas, arba pusė etato, ketvirtis etato ir kada pradėta labai smulkmeniškai, kaip ir vadinama dabar minutėmis skaičiuoti, tai iš tiesų ir mokytojai pradėjo mąstyti, o gal man tada ir nebepriklauso jau tos sąsvinius taisyti, jeigu man moka tarkim už 2,5 valandos ten visą savaitę ar daugiau ar mažiau. Tai gal aš tada galiu to nedaryti, tačiau aišku, mokytojai yra mokytojai, jie supranta, kad jie dirba dėl vaikų ir tas pats streikas, kuris dabar yra vyksta, tai tikrai yra tai kraštutinė priemonė ir mokytojai tikrai jaučia, kad jie kitų kelių jau negalėjo nieko padaryti ir būtent tai vyksta. Aišku, sakau, man asmeniškai kaip mokytojai, tai krūvio padidėjimas ir tas atlyginimas tikrai nesumažėjo, bet... Tai viena vertus galima sakyti, kad jūs lyg ir patekote į 7% tų laimingųjų Kėdainių rajone, kuriems atlyginimas pakito, tiksliau padidėjo, bet kita vertus tai padidėjo vien tik tai dėl jūsų darbštumo, nes turite didesnių krūvių. Ponia Violeta, vis tik, kaip suprantu, švietimo sistema naujoji nuleista apmokėjimo tvarka labiausiai palietė specialiausias mokyklas ir gimnazijas, kur yra aukščiausios kvalifikacijos specialistai. Jūs užsiminėt, kad 26 jūsų pedagogai prisideda prie streiko. Tai tik tai 26 yra blogai. O kaip likusiems, kiek iš viso pas jūs yra gimnazijoje mokytojų? Pas mus gimnazijoje yra 46 pedagogai, bet iš jų yra daug žmonių, kurie yra, nu dabar nėra nepagrindinės darbovietės, bet kurie ateina būrelius vesti, kurie jau pagrindinis darbas ne pas mus, kurie turi po 2-3 valandas. Taip, kad iš tikrųjų specialistų, kurie galėtų vesti pamokas, liko labai nedaug. Labai nedaug. Nes prie pedagogų yra ir socialinis pedagogas, ir psichologas, ir vat šitie žmonės ir sudaro tą visą skaičių, bet mokytojų labai daug dalyvauja. Manyčiau, kad aš neskaičiavau, kiek procentų pagrindinius dalykus, ar išvisdėstančius dalykus turinčius krūvį, ar tik krūvio dalyvavo, bet manau, kad apie 90% jų yra. Netgi tiek. Taip, o jeigu kalbėjau va čia kaip tik apie etatą, tai aš turiu pasidžiaugti šituo klausimu, todėl kad mūsų gimnazijoje yra 46, kaip jau sakiau, pedagogai, dėstantis kažką, tai 20 iš jų turi pilną krūvį, visą etatą, 16 turi virš etato ir tik 10 neturi etato. Į tą 10 eina neformaliojo švietimo dažniausiai mokytojai. Bet šitiems specialistams netaip senai savivaldybė skyrė papildomas lėšas, tiksliau rajono taryba, nes šitiems žmonėms atlyginimų jau neturėjote mokėti iš ko.
Jeigu kitais metais tie pinigai nebus skirti nei iš ministerijos, nei iš savivaldybės tarybos, turėsite tuos žmonės atleisti? Tikriausiai etatinio apmokėjimo rykštė labiausiai ir nučiaižė pagalbos mokytojų specialistus. Todėl, kad mūsų gimnazijoje yra 464 vaikai. Yra vienas psichologas, vienas socialinis pedagogas, na ir kažkodėl dabar prie pagalbos mokytojų specialistų priskirti bibliotekininkai ir du bibliotekininkai. Tai vat, iš keturių žmonių ministerija, remdamasi etatinio apmokėjo metodiką, lėšas skiria tik dviem žmonėms. Tai, kai šitaip kinta socialinė aplinka, kai šitaip viskas keičiasi, kai šitiek problemų yra šeimose, o reiškia ir vaikuose, tai ar socialinė pagalba mūsų šalyje apsiriboja vien tik nemokamų maitinimų? Ar vaikui nereikia kitokios pagalbos, vaikai reikia? Jeigu ne, ten ministerijos šiek tiek išlyginimui duoti pinigai, tai tikrai pagalbos mokytojų specialistų, neformaliojo švietimo organizatoriaus ir tikriausiai dalį administracijos vadovų reiktų atleisti. O ponia Violeta, kalbėjom apie tai, kad dalis mokytojų nukentėjo dėl sumažėjusių krūvų. Jeigu išdalintume darbo krūvį visiems mokytojams ir galėtumėte atsisakyti dalies specialistų, jeigu nebūtų išspręstos apmokėjimo problemos. Ar skaičiavot, kiek turėtumėte atsisakyti specialistų pagal tos pinigus, kuriuos dabar gaunate? Ta prasme, pas mus žmonės nenukentėjo ne dėl sumažėjusių krūvių. Pas mus visada buvo krūviai dideli ir ano apmokėjimo tvarkoje buvo masė žmonių, kritinė masė, kurie turėjo nuo 35,5 iki 36. Tai va tie dabar daugiausiai ir kenčia. Kas daugiausiai dirba, tam daugiausiai taip, veža ir už tai nenori mokėti. Aukščiausios kvalifikacijos mokytojai, kurie turi tokį patį krūvį, kokį turėjo anksčiau, nukenčia. Tie žmonės, nes jeigu jie turėjo 36 ir dabar turi 36, jų atlyginimai bent jau pas mus markiai klyto. Tie žmonės, kurie turėjo mažiau pamokų, o dabar turi 36, tų atlyginimai padidėja. Ponia Rasa, jūs užsiminėt, kad mokytojų lūkesčiai buvo dideli. Ir dabar mokytojai tam tikra prasme, ko gero, liko prie suskilusios geldos. Jie yra labai, labai nuvilti. Ar jūsų kolegos negalvoja apie emigraciją? Kadangi nėra labai jaunų specialistų mokykloje ir jų tikrai retai, kad ateina jau dabar į mokyklas, tai vėlgi galim žvelgti tam tikrą problemą profesijos prestižo kėlimo klausimas ir visa kita, tai mokytojai apie tai nekalba. Tačiau ar keisti profesiją, ar ieškotis kažko tokio ar artimesnio širdžiai, ar lengvesnio, ar kitokio pobūdžio darbo, tai iš tiesų tokios diskusijos vyksta. Ir mokytojai iš tiesų pavargę, mokytojai tikėjosi ir dabar buvo nuvilti, ir mokytojai palikti tarsi truputėlį kaip ir vieni, nes jeigu įvardinti ir tas problemas, su kuriomis kiekvieną dieną mokytojas susiduria, tai tos pagalbos nėra ir, kaip minėjo direktorė, jos, tarkim, pagalbos, tai ir socialiniai, specpedagogai, ir logopedai, visi pagalbos būtent žmonės, kurie turėtų padėti mokytojui, dabar netgi jie yra kaip ir sumažinamas jų etatų skaičius, o man tai net tokia mintis kilo, kad jau nekalbant apie mokytojo pagalbininką, kuris turėtų būti kiekvienoje, bent jau pirmoje pradinėje klasėje, ką aš matau tokią kaip viziją, nes vis dėlto mes nepažįstam tų vaikų ir tikrai ateina vaikai inkliuzija visa ir vaikai su tai specialiųjų poreikių integruojami. Ir kol jų net pažįstam, nežinom, ir ta pagalba būtų veiksminga, paskui galima žiūrėti, ar kitoje klasėje to reiktų ar ne. Tačiau mokytojas lieka vienas karys ir jisai turi būti ir psichologų, ir specialiojų pedagogų, ir tėvų patarėjų, ir pagalbininkų. Ir iš tikrųjų, kai tai nėra atlyginama ir vertinama, ir pasidaro mokytojams labai skaudu ir iš tikrųjų jie nusivelia, perdega tiesiog. Bet tai tikriausiai ne tik atlyginimo klausimas, bet vienam specialistui tiek apriepti, tai nėra paprasta. Ir didžiulės atsakomybės ir reikalavimų galbūt kartelės tas iškėlimas.
ta nuolatinė galbūt kritika truputėlį tiek iš tėvų, tiek iš visuomenės pusės, žiniasklaidos kartais pusės, kur tikrai nu, būna situacijų, kad tikrai matai ir girdi ir supranti, kad toje situacijoje tikrai nėra viena kaltė, kad reikia ieškoti giliau tos problemos. Nes natūralu, jeigu vaikas yra su kažkokiomis problemomis ir mokytojui reikia vienam padėti tam vaikui ir tvarkytis, tai yra be galo sunku. Ar apskritai tai yra įmanoma? Tai turbūt tik Lietuvoje taip galvojama, turbūt, kad tai įmanoma, nes kiek teko matyti ir Suomijos švietimo sistemą, ir Didžiosios Britanijos, ir kitų šalių, kur tenka po europiniai projektai pamatyti, tai visur yra ta pagalba ir jinai yra tikslinė. Ir būtent pradedama nuo pirmųjų klasių, kada vaikas tik ateina ir mato susiduria su ta problema ir ta problema jau yra sprendžiama. O pas mus dar įstatymiškai pirmoje klasėje mes tik vaiką stebim, nors jau ta problema galbūt jau būna aiški iš darželio. Mes kažko tai laukiame ir iš tikrųjų metai prarandami ir daug tokių dalykų, daug tokių vietų yra kur. O gal pagal tokius švietimo ir mokslo ministerijos sprendimus galima būtų daryti išvadą, kad mokykla visai neturėtų spręsti socialinių problemų, jeigu jau šitie specialistai nėra vertinami, jiems nesudaromas pakankamas krūvis, kas mokykloje spręs socialinės problemas, ponia Violeta? Na, klausimas turėtų ar neturėtų, iš vis, nu, jis negali net kilti, todėl kad mes negalim atskirti žmogaus nuo jo gyvenimo. Seniau buvo labai, labai toks madingas pasakymas, kad mokykla ruošia vaikus gyvenimui. Absoliutinė tiesa, vaikai gyvena mokykloje. Ir gyvena su savo problemom, su savo iš namų atsineštais, iš kiemų atsineštais, iš pirmųjų meilių atsineštais rūpesčiais. Ir niekur nuo šito nepabėgsi ir tu neatribosi jų. Nepasakysi, per pertrauką tu verk, o dabar pamoka ir prašom viskas. Taip nebūna. Taip nei mūsų gyvenime nebūna, nei jų gyvenimuose nebūna. Nebūna mažų problemų, mums mūsų didelės problemos, bet prisiminkim save, kai buvo mamšių, jų anos problemos nemažesnės buvo. Taip, kad spręsties vis tiek reikės. O socialinės problemas visi sprendžia. Ir šiandien sprendžiam visi. Bet iš tikrųjų labai didelė problema, labai didelė pagalba iš pagalbos specialistų. Ir jeigu, pavyzdžiui, pas mus nebūtų socialinio, mes tik du turim tikrus, socialinio pedagogo ar psichologo, dvyliktokai, egzaminai, stresas. Ir iš vis daug, nu, aš neįsivaizduoju, kaip reiktų taisyti. Nes šiai dienai pas psichologą, mes specialiai psichologas sėdi kitoj patalpoj, kad nesimotytų, daug vaikų eina. Daug vaikų. Ir netgi, kadangi mūsų psichologas dabar jau mokosi neakivaizdžiai medicinoje, ruošiasi tapti psichiatru, tai jis net nukreipia vaikus, turi kompetencijų pas psichiatrus. Mūsų vaikai psichiškai yra, nu, kaip pasakyt, nestiprus. Aplinka tokia, greitis, gyvenimo ritmas, tempas tikriausiai išbalansuoja juos ir jiems labai reikia šitos pagalbos. Kad... O kokie mažieji ateina į mokyklas? Jūs turit gražią patirtį, jau ne vienus metus dirbat su mažais vaikais. Kaip jie keičiasi laikui einant? Irgi taip pat matom ir jautrumas padidėjęs vaikų, ir dėmesio koncentracija, ir hiperaktyvus, judrus, nori rezultato čia ir dabar. Ir būtent daugumai ta pagalba, ar mokyto pagalbininko, ar specpedagogo, ar psichologo tikrai kartais reikalinga. Ir vat, kaip ir minėjo direktorė, pas mus lygiai ta pati problema, kad vieno psichologo etato jau kaip ir nebeužtenka, nes mokykla didžiulė ir tų vaikų, kurie nori pasikonsultuoti, konsultuotų tėvų, kurie norėtų tų konsultacijų, iš tikrųjų ir labai jų reikia, ir rašo į eilę tiesiog, daro grafikus. Norėtųsi, aišku, kad ir psichologija kuo daugiau galėtų ir su klasėmis ateiti, kalbėti, bet tiesiog nebeišsitenka savame laike. Ir tas pats su logopedė, kiek žinau, nes ateina daug vaikučių būtent mažųjų su kalbos įvairiais trūkumais, tai tenka ir logopediai daug dėliotis tą grafiką, kad patenkintų visų lūkesčius, kad kuriems to reikia, pagalba teiktų. Tai kaip ponia Violeta ir gražiai pastebėjo, kad vien tik tai su nemokamu maitinimu socialinių problemų mokykloje neišspręsime. O ponia Violeta, ką jūs šiandien kaip mokyklos vadovė galėtumėte pasakyti savo streikuojantiems pedagogams? Ar jūs pati jungsitės prie streiko? Na, aš nesu profsąjungos narė. Ir vadovai yra Klaipėdoj profsąjunga, bet Kėdainiai dar neprisijungia.
Ne, aš prie streiko nesijungsiu. Ir nesijungsiu, galiu pasakyti, kodėl. Todėl, kad vis tik tai streikuojant mokytojams kažkas turi atsakyti už vaikų saugumą. Nes ugdymo procesas vyks. Mes vaikų nepaleisim. Mes sudėliojom taip ugdymo procesą, kad, kaip žinoma, pagal ugdymo planą yra 10 dienų, kur turėtų kitokia veikla vykti mokyklose. Tai yra kažkokios šventinės dienos, paminėjimai. Tai mes į tas 5 dienas, kada planuoja streikuoti pedagogai, visas šitas dienas ir sudėjom. O vietoj jų bus toliau vykdomos pamokos. Nes ne 12-okai kalti, kad taip atsitiko. Ir mes tikrai nenorim, kad jie netektų to, ko jiems dabar 12 klasėje ypatingai reikia. Tai vat ir sugalvojom, kad tie, kurie liekam, organizuosim tas dienas, kviečiamės pagalbos ir karius, ir tėvelius, žodžiu, į tas dienas, ir mes užimsim vaikus, o kiti už mus sieks būtent šitų rezultatų. Ką aš galėčiau pasakyti? Aš tai va, bet man labai įstrigo citata, kad orių žmonės gali išugdyti tik orus mokytojai. Nei mokytojai, nei vadovai. Šiais laikais mes nesijaučiam oriai. Ir visai ne dėl to, kad mokytojai ar kažkas gauna mažius atlyginimus. Priežastis daug gilesnis. Čia tik paviršutinis parodymas. Mes nesijaučiam orus todėl, kad požiūris į mus yra pačių viršūnių atitinkamas. Pažiūrėkit, kaip kalba apie mokytojus mūsų vadai, kad už laisvas dienas nori gauti 1000, už laisvalaikį. Nu, tas, kas yra mokytojas, tas, kas turi artimuosius mokytojus, puikiai žino, kad taip nėra. Kitas dalykas, kaip vadovas aš labai prastai jaučiuosi. Ne, aš dirbu nuo 97 metų tikriausiai, bet aš dar taip prastai nesijaučiau. Todėl, kad pasiklausiu spaudos, nu tai reformą sužlugdė nevykę vadovai, kurie nemoka padalinti pinigų ir paskirstyti etatinio. Gal ir yra tokių, kaip ir visada, kaip ir kiekvienoj profesijoj. Bet absoliutinti ir įžeidinėti visus. O aš priimu savo, kad tai ir mane įžeidinėja. Nu, man neskanu. Kitas dalykas, pažiūrėkite į streikuojančias mokyklas požiūrės pasisakymus. Tai nėra Lietuvos problema. Tai yra tų mokyklų problema, kurioje nesusitvarkė su etatiniu apmokėjimu. Ta prasme, išvertus į lietuvių kalbą, tai yra tų mokyklų problema, kurie nenumaldė, nesutramdė streiko. Nu, suprantat, visoje demokratinėje visuomenėje žmonės gali streikuoti ir aš manau privalo. Turim ir mes to išmokti. Bet jūs labai gražiai išsireiškite apie mokytojus. Netgi jie, jeigu ir nesijaučia orus, jie negali išugdyti orų žmogaus, bet tai, ką jūs šiandien pasakėte, tai rodo, kad jie išugdo pirmiausia žmogišką žmogų. Nes tai, kaip elgiasi pedagogai šitoje situacijoje, kad daliai kolegų streikuojant, kiti vaikam organizuoja veiklas tam, kad vaikai nenukentėtų, tai yra pirmiausia didžiulio žmogiškumo išraiška. Ir tai, ko gero, vaikų širdyse turės savo atsaką. Aš turiu vilties. Be abejo. O ponia Rasa, kaip jūs jaučiatės? Jūsų mokykla nesijungia prie streikuojančių mokyklų. Ar jūs ir jūsų kolegos nematot būtinybę šiandien streikuoti? Taip, kaip tik tai šiandieną vyko susirinkimas profsąjungų, kadangi mes priklausome, dalis mokytojų nemaža priklauso ir Jurgelevičiaus profesiniai sąjungai, kuri būtent pasirašė tai, kad viskas gerai, kad etatinis tinka čia tas įvedimas ir dabar būtent rekomendacija buvo nestreikuoti, tačiau mokytojai šiandieną susirinkome ir svarstėme, kągi mes darysime ir tikrai buvo tokių nuomonių, kad mokytojai turėtų būti kaip ir gydytojai vieningi, kadangi yra kelios tos profsąjungos, mes jau nebežinom, viena vienaip kalba, kita kitaip, mes matom bendras problemas. Ir iš tikrųjų didelė dalis mokytojų nusprendėm pasitraukti iš anos profsąjungos. Aišku, dabar vėlgi turėtų praeiti tam tikras dienų skaičius, 5 darbo dienos, kad jeigu, tarkim, įstojam į kitą profsąjungą, prisijungiam ir steigiamės, tai turėtų, nu kaip negalim tą pačią dieną.
Bet mokytojų pozicija yra ta, kad gerai, kad mokytojai jungtųsi, kad būtų vieningi ir palaiko tą idėją. Ir iš tiesų tokių minčių yra, kad galbūt prisijungti, palaikyti arba į Vilnių, kur yra kviečiama į tą akciją vykti. Tai tiesiog, nu, mokykla kol kas nedalyvauja, bet tai nereiškia, kad mokytojai to nenorėtų daryti. Tiesiog taip susiklostė kol kas situacija. O ponia Rasa, jūs pati lyg ir neturėtumėte pagrindo streikuoti, jūsų atlyginimas nenukentėjo ir net šiek tiek pakilo, nepaisant to aišku, kad turėsite dabar dar daugiau dirbti nei iki šiol. Ar jūs pati nematote poreikio streikuoti? Viduje, tai aš esu tikrai už tai, kad reiktų išreikštą tokią poziciją ir pasakyti, kad mes tikrai, juk ne dėl atlyginimų vien tik tai keliam tas problemas, kad tai buvo skubota, kad tai buvo neapgalvota, kad tai buvo daug kalbama, kad dar neskubėti, palaukti bent naujų metų, į tai buvo neatsižvelgta. Ir būtent, kaip direktorė minėjo, dabar ir kalti ir direktoriai, ir visi kiti, tik tai, nu, kaip neapgalvota ir ne mes, tai labai aišku smagu, kad kažkas pradeda jau judėti ir vakar būtent ministerijoje sušaukta darbo grupė, komitetas ir svarstė, kaip per 2 savaites tų pasiūlymų laukia ir mes tikimės, nu, kad tikrai, kad kažkas tai pajudės, sakau, man tai pavyzdys yra gydytojai, kurie medikai, kurie iš tikrųjų buvo susivienę vieningai, o kadangi mes buvom išsiskaidę, tai čia bet ir galbūt didžiausia ta problema, gal prieš tą streiko organizavimą reikėjo pirmiausia kažkaip susivienyti, susiorganizuoti, apsijungti, o tada būtent tą vat, vienu metu visiems kartu vieningai tą streiką skelbti būtent dėl savo idėjų. O dabar gaunasi vieni vieną savaitę, kiti kitą prisijungia ir toks truputėlį tas chaosas ir tikrai, o mokytojai tai tikrai dauguma už tai, kad nu, tai turėtų parodyti tą balsą ir būti vieningi. Juolab, kad tai yra ir demokratijos išaiška, kaip ten bebūtų. Ponia Violeta, kaip manot, koks turėtų būti atlyginimas vidutinis mokytojo, kad jis galėtų oriai gyventi? Na, ar bent jau gyventi taip, kad galėtų visą savo dėmesį sukoncentruoti į mokinį ir atiduoti jam visą, ką turi geriausio? Sunku atsakyti. Aš manau, atlyginimas turėtų būti toks, kad mokytojas galėtų oriai gyventi. Klausimu, jūsų klausimo žodžiais atsakau jūsų klausimą. Ar mes galim įvardinti tai skaičiais, žiūrint, kaip mokytojas nori gyventi. Jeigu jis nori tik pavalgyti ir kas kiekvieno suvokime yra orus gyvenimas, tai gal ir to 1000 užteks ir savo vaikus užauginti. Jeigu jis nori nusipirkti knygų, jeigu jis nori nuvažiuoti į teatrą, kad galėtų vaikams pasakyti. Jeigu jis dar nori kažką save praturtinti, kažkuo palavinti, galų galia nuvažiuoti į tos pačius geruosius kursus ir seminarus, kurie atleiskit yra mokami ir kainuoja tiek, kad mokykla negali už juos mokėti. Už juos turi susimokėti patys mokytojai? Ne, nu, jie tiesiog nevažiuoja į tokius privačius seminarus, kur atvažiuoja pasauliniai lyderiai ir visa kita. Nes nei mokykla, nei jie negali už tai susimokėti. Ten važiuoja, na, žmonės, kurie gali susimokėti už tai. Tai tada 1000 neužtenka. Ir iš vis man tas prisusėjimas prie 1000 ir prie pinigų yra... Nu, nekelia mokytojai juk to reikalavimo, kad mes streikuosim iki tol, kol mūsų atlyginimas nebus 1000 ar 2 ar 3. Šiuo atveju mokytojai apskritai nekalba nekelia. Apie atlyginimo Taip. Didinimą. Kalba apie atlyginimo didinimą ir skaičiuoja reformos kūrėjai. O mokytojai nekalba apie tai. Mokytojai apie kitus dalykus kalba. Ponia Rasa, o galbūt jūsų kolegomis kalbate, kiek reikėtų uždirbti šiandienos mokytojui, kad jis bent jau gerai jaustųsi? Jeigu taip įvardinti tas jau tokias sumas, tai bent jau, kad jaustųsi taip, kad galėtų ir į tą teatrą nuvykti, ir knygą nusipirkti, tai manau, mažiausiai tai turėtų būti 1500. Mažiausiai. Bet vėlgi, kiekvieno tie poreikiai skirtingi ir mokytojai, tikrai, manau, to yra verti, nes švietimas turėtų būti prioritetas, turėtų būti, nes mes kalbam apie vaikų ateities ugdymą ir kada
milijonai skiriami europiniai projektai, kažkur tai tie pinigai keliauja ir aš pati žinau, teko dalyvautigi ne viename projekte ir matai, kad lankstinukams yra išleidžiamos didžiausios sumos ir kai tu supranti, kad skaitmeninėme technologijų amžyje tas lankstinukas yra bevertis, tačiau taip to reikia, nes reikia įforminti kažkokį tai ir parodyti, kad tai yra produktas išleistas, tai sakom, geriau mokytojams atiduotų tos pinigus, nupirktų galų gale tuos pačius atminties raktukus, kur jie galėtų tas pamokas įsigyti. Ir kai tu matai, kad viskas daroma, nu ne taip, nepasiekė tų mokyklų tiesiai to mokytojo, tai iš tikrųjų tai mokytojai už tai taip ir jaučiasi truputėlį dviprasmiškai ir iš tikrųjų tas atlyginimas tai tikrai turėtų būti, turėtų kilti, bet ne dėl to, kad vat šiandien streikuojam dėl to, kad jisai kiltų, dėl to, kad mes galėtume jaustis mokytojais. Nes... Dviprasmiškai jaučiatės, tai turbūt dar švelniai pasakyta, nes... Jeigu mes skaičiuosime tuos duomenis, kuriuos pateikė mūsų švietimo skyrius, kad šiandienos Kėdainių rajono bendrojo ugdymo mokykloje dirbančio mokytojo vidutinis atlyginimas yra 700, šiek tiek per 700 eurų, tai iš tokio atlyginimo vargu ar galite svajoti apie teatrus, apie knygų įsigijimą, jau nekalbant apie kursus, savęs tobulinimą ar netgi pasaulio pamatymą. Ir dabar aš norėčiau jums užduoti patį sunkiausią šios dienos klausimą abiems. Ar jūs abiturientams šiandien rekomenduotumėte rinktis mokytojo profesiją? Ar jūs galėtumėte prilyginti šitą profesiją prestižiniai? Galiausiai, ar tikite, kad jinai kada nors tokia taps? Aš šiandieną tikrai, nors kai baigiau mokyklą, kai stojau, rinkausi mokytojo profesiją, tada mokytojo profesija tikrai buvo prestižinė ir tikrai daug didžiuliai konkursai buvo, nes buvo galimybės rinktis taip pat kitas profesijas, kurios tokios pat šiandieną ir tikrai paklausios. Tačiau, kalbant šiandien, tai aš tikrai manau, kad nedrįščiau savo mokiniam to siūlyti. Nes, aišku, mokiniai, tai jie gal ir pasirinktų vienas kitas ir pasirenka tikrai ir nori ir su tais vaikais dirbti. Bet matydama, koks tai yra sunkus ir neišmatuojamas darbas ir kiek tai kainuoja pačio žmogaus gyvenimo ir sveikatos ir laiko ir kai tu atiduodi laiką tą, kurį gali skirti šeimai, artimiesiems ir atiduodi vaikams, jeigu tu dirbi tikrai iš idėjos, iš pašaukimo ir tu nori, kad būtų viskas gerai. Tai tikrai tokio sunkaus kelio tikrai nerekomenduočiau. O jūs, Violeta? Aš pradėsiu nuo antros dalies jūsų klausimo. Ar aš tikiu, kad mokytojo profesija bus prestižinė? Netikiu. Netikiu, kad greitai bus prestižinė. Tikiu, kad bus. Tikiu, kad bus nuo tada, kada nebeliks mokytojų. Nes iš esmės mokytojų greit nebeliks. Mokytojų amžius mūsų mokyklose yra gan... aukštas. Garbingi žmonės dirba mokyklose. Tai vat po kokių 8-10 metų jie visi tikriausiai labai pavargs. Ypatingai jeigu vat šitokios darbo sąlygos bus. O Violeta, aš jūs pertrauksiu per pastaruosius 5 metus. Kiek sulaukėte jaunų žmonių baigusių mokslus atėjusių dirbti pas jūs? Mes, kiek žinau, jeigu aš nežinau, ar gal aš galiu klysti, kad Kėdainių rajone 2 metus iš vis nebuvo ne vieno jauno specialisto. Ar nei pradinių klasių mokytojai jau šlakėjo? Prieš tai 2 metus. Šiemet mes turim vieną, daliname su Atžalynu vieną matematikę, jauną specialistę. Tai po daug, daug metų. Tai va, aš ką noriu pasakyti, tai tada, kai pradės trūkti mokytojų, tada jin tikrai taps prestižinė, nes jų labai reikės. Arba į mokyklas ateis dirbti ne specialistai, kaip kalbama. Nu gal, bet mokytojų vis tiek reikės. Matot, aš manau, kad mokytojas tai gal ir ne visai specialybė. Tai gyvenimo būdas. Gyvenimo būdas ir pašaukimas. Ir todėl dėl to, ar patarčiau, ar nepatarčiau, aš turiu atsakyti taip, kad... Jeigu tu širdyje esi mokytojas, jeigu tu jaudiesi laimingas klasiai, tai kokios be būtų sąlygos? Tu vis tiek būsi ten laimingesnis, negu kad dirbdamas gal mažiau sudėtingą darbą, bet nemylimą ir gaudamas didesnį atlyginimą. Žmonės turi eiti ten, kur širdys veda ir tada viskas bus gerai. O jeigu nueina ten, kur neveda ir dirba tik tai dėl to, kad gaut atlyginimą, nelaimingi. Ačiū Jums už pokalbį. Sudie.